pats domėjausi visada karo istorija, tyrinėjau 44 metų frontų vietas. Ir esu pats kariškis, išmanau šiek tiek ir mažų padalinių taktiką ir toj srity dirbu jau apie 20 metų. Paskambino man vieną dieną Vykintas Vaitkevičius ir paprašė padėti. Sako, mes kasinėjom bunkerį, randam radinius ir nelabai galim jų identifikuoti. Sako, reikia specialisto, eksperto pagalbos, kad įvardintų tos daiktus. Aišku, tų daiktų pasirodė, kaip Gediminas minėjo, labai daug. Ir aš pradėjau tos daiktus, aišku, čiupinėti, įvardinti tikraisiais vardais. Ten buvo įvairių kuriozų, aišku. Ir tada, kai pradėjom plačiau bendrauti ir su Gediminu, ir tas pas Kestutis Darsienas prie bunkerio buvo kiekvieną dieną, ir pasirodė, kad sudėliojus viską, istorinę medžiagą, archeologinius radinius ir taip pat Kestučio prisiminimus į vieną, ir taktikos žinojimą, ir ginklų žinojimą, tampa galimybė, tokia atsiranda lygtai rekonstruoti pačių įvykių eigą. Ir tai, kas padaryta, yra mano prezentacijoje, iš tiesų nereikia priimti kaip 100% tiesą, bet tai yra veiksmo eigos variantas, kuris buvo atkurtas, galimas veiksmo eigos variantas, kaip galėjo vykti mūšis. Tai pradėsiu pradžioj nuo pačio įvertinimo operacijos. Galima sakyti taip, karinio įvertinimo, karinė prasme. Tai yra reidas, klasikinis reidas, koks yra daromas, buvo daromas tuo metu, yra daromas ir šiais laikais, ir kariuomenė netoli pažengė, arba kitaip tariant, nėra jokios tikslo kažką keisti. Ir tokios operacijos atliekamos ir šiais laikais, ir turbūt viena iš paskutinių gerai žinomų, tai buvo Bin Ladeno nukovimas. Toliau pačios operacijos vykdymas, tai suskirsti čia į keturis pagrindinius etapus, kaip tai buvo daroma. Vėlgi klasika ir viskas buvo daroma iš tikrųjų pakankamai profesionaliai, operacijos planuota ir atlikta, sakyčiau, tikrai tų žmonių, kurie ne pirmą kartą tą daro. Ir pirmi du punktai realiai, ko gero, turėjo vykti vienu ir tuo pačiu metu, tai yra izoliavimas vietovės, o ta vietovė nebuvo labai didelė, tai buvo Daugeliškių miškas. Ir kiek mes žinom, to operacijoje dalyvavo vienas MGB kariuomenės pulkas, tai tų pajėgų tenais tikrai turėjo pakakti. Ir Kestutis prisimena netgi šarvuotą techniką kažkur pamiškėse, tai tuos dalykus, tiesą sakant, rusų kariuomenė naudoja. Ir lygiai grečiai objekto žvalgyba. Realiai neturėjo būti labai sunki, nes, kaip jau žinome, ryšininkė, kuri buvo suimta, dalyvavo tam visam operacijos vykdyme. Ir praktiškai jinai atvedė prie to bunkerio tiesiog čia. Ir jiems beliko tik tai surasti tiksliai bunkerio vietą su tais, vat, kur matėt, smaigais, tiksliai nustatant, kur yra pasiejimą. Toliau sekantis, pats triukšmingiausias, ko gero, buvo veiksmas, tai šturmas bunkerio. Ir paskutinis apieška, kuri, kaip po Gediminas ir minėjo, dėl ūmiai kilusio gaisro buvo nutraukta. Matote jau rodytą topo nuotrauką, kurioje pažymėta dviejų upelių sankirta ir pati bunkerio vieta. Raudonai pagal vietovę, kokia ten yra, nedidesnės kaip būrio dydžio pajėgos. Ir pačioje pradžioje galimai Gediminas to užsiminė, turėjo pažymėti bunkerio dangčio vietą pakankamai tiksliai, nes sumanymas viso mūšio prasidėjo nuo to, kad MGB kariai du vienu metu sinchroniškai bandė užmesti granatą. Kestutis Darsienas granatos sprogimą girdėjo kaip vieną, bet labai garsų. Tai galėjo atsitikti dėl to, kad granatas sprogo praktiškai ant kalnelio. Ir tą veiksmą turėjo atlikti mažiausiai du kariai. Čia raudonais apskritimais su pozicijos yra ir pažymėtas. Visi kiti likę, mažiausiai ko gero du skyriai, kurie izoliavo bunkerį iš rytų pusės, buvo atsitraukę saugiu atstumu parengti. Tai galėjo būti 25-30 metrų nuotolis nuo bunkerio angos. Šitie du kariai, tiesą sakant, granatas metė iš pakankamai artimo nuotolio,
8 metrų iki 10 metrų ir kiekvienas šiek tiek nusimanantis apie karybą pasakytų, tai yra labai nesaugu, labai nesaugus veiksmas. Bet tarp šių karių ir tarp mūsų rangos realiai vietovė yra neaukštas, bet pakilimas. Ir mes patys rekonstruojame tą veiksmą, tą padaryti yra puikiausiai įmanoma ir gana saugiai. Nes numetus granatas ant bunkerio dangčio, galima ramiai prigult ant žemės, visos skeveldros ir sprogimo banga praeina švariai virš galvos. Ir tuo gali jie paskui džiaugtis. Atsistoja, dar paleidžia po keletą šūvių bunkerio angos kryptim, bet iš tiesų tai jokios žalos praktiškai nedaro. Labiau, sakyčiau, psichologinis poveikis ir parodymas, kad mes nusiteikę ryštingai ir bunkerio šturmas prasidėjo. Jau po šitų sprogimų ir po pirmų šūvių, aišku, partizanai, kurie esą bunkerį tuo metu, turėjo suprasti, kad ta valanda atėjo. Jie visi turbūt žinojo, kad tai anksčiau ir vėliau ateis. Bet ko gero, kiekvieną kartą tai jiems ateidavo netikėtų. Ir šį kartą jie suprato, kad bunkeris tikrai yra šturmuojamas. Ir čia jiems reikėjo priimti sprendimą, kaip elgti. Ir šitas bunkeris įdomus ir jo gynyba yra tuo, kad labai dažnai partizanai net nelaukdami šturmo pradžios pabaigdavo šūvių galvą arba granatos sprogimu. Vien dėl to, kad nerizikuotų būti paimti gyvi, kad nebūtų tardomi ir kad nebūtų jokios galimybės iš jų išgauti informacijos. Šiuo atveju atsitiko kitaip ir jie nusprendė prasiveršti. Aš tik tais galiu daryti prielaidas, milijoną kartų perėjęs smegenyse tą patį, ką galėjo jausti jie, bet niekada to nepajausi ten nepabūdęs. Kaip jie turėjo priimti tą sprendimą, būdami bunkerio dugne? Nes tokia situacija, kad tave jau puola, na, kad priimti konkretų sprendimą ir atlikti konkretų veiksmą, reikia tam būti pasiruošę. Nebejotinai jie buvo tam morališkai pasiruošę ir žmonės buvo pakankamai drąsus, kad galėjo to priimti kažkokį veiksmų jėgos variantą per labai trumpą laiką. Ir jisai buvo priimtas. Buvo nuspręsta veržtis ir tą pradėjo Aleksas Meškauskas. Elite tuo metu slapyvardžiu. Sumanymas buvo greičiausiai toks. Jisai veržėsi iš bunkerio išmetęs granatas ir paskui jį, kada jisai pasiema ant savęs visą karių dėmesį, veržiasi svarbiausias bunkerį esantis žmogus. Tuo metu Žemaičio Vytauto pavaduotojas Leonardas Grigonis Užpalis. Taip pat ir signataras 49 metų nepriklausomybės aktų. Tuo metu, kai granatos pirmosios užmestos ant bunkerio dangčio, jas faktiškai to dangčio neturėjo suardyti, nes, kažin, ar buvo tiksliai pataikyta, visa grupė karių priartėja prie bunkerio tiek, kad na, beveik ranka galima pasiekti, tai yra 15 metrų apytikrį atstumas. Ta rodo tutelių sankaupos, kada prasidėjo mūšis. Ir tai yra labai mažas atstumas, tai yra artima mūšio situacija. Na, jeigu matote pagal judėjimą karių, nuo kur viskas prasidėjo ir apsupimas iš šios pusės, ir prieš Meškauskį išmetam granatas, kaip juda šturmo grupė, iš kurios pusės bando prieiti, tai rodo klasikinę schemą iš tikrųjų, kai bunkeris apsupamas yra apytikrai pasagos formos tokiu puslankiu. Šitoj situacijoje Meškauskas išmeta pro bunkerio dangtį dvi granatas. Vėlgi dvi granatas sinchroniškai uždegtos. Yra vokiškos granatas, jos užsidega labai tyliai ir atsukus dangtelius įsitraukia tokios kilputės dvi, kurias patraukus galima susprogdinti. Reiškia, sujungus tas kilputės tarpusą vienu metu patraukus granatas, jos idealiai vienu metu įsidega. Tuol išmesti jam iš bunkerio angos granatų nereikėjo. Mes patys rekonstravom tą veiksmą. Galima išmesti vos metrą už bunkerio angos, nuolydis pakankamai status, tos granatos pasiridena žemyn, vos nei upelio ir tada suveikia. Laiko jisai turėjo sulaukti sprogimą apie 5,5 sekundės. Ir taip sutapo, kad tuo metu jau buvo bandoma prieiti iš tos pusės prie bunkerio, iš kurios atsidarius, kad būtų patogiau, reiškia, pradėti įsiveržimą.
Ir kai sprogo tas granatas, va ši karių grupė buvo realiai kontuzita. Poveikis turėjo būti pakankamai galingas, nes granatas buvo išvidentas greičiausiai beveik po kojom, galėjo būti atstumą 2-3 metrai. Na ir po to Kestutis pats prisimena, kad kariai buvo kai kurie su nubėgusiu krauju iš ausų. Tai pakankamai rimtas akustinis sužalojimas. Po tų granatų sprogimo turėjo stoti trumpa pauzė, atstumas iki karių tikrai buvo nedidelis ir vieno tos bangos ir skeveldrų jie turėjo bent jau nukreipti žvilgsnį į šoną ir pritūpti toj vietoj. Ir tuo momentu jie negalėjo kontroliuoti bunkerio angos. Tuo pasinaudodamas Meškauskas išbėga, galimai dar iš dešimčių savo drioktelės kokį šūvį lįsdamas iš angos. Ir jam pavyksta tokia trajektorija nubėgti pakankamai toli. Jis bėga į upelę apačią, toliau bėga į viršų ir prie didelės, tuo metu gal nebuvo ta drebulė tokia didelė, dabar kelma didelė. Pakirstas kulkų susmunka, apytikrai nubėgęs apie 18 metrų. Sunku priimti geriausią sprendimą, kada yra tokia situacija, kai tu tiksliai nežinai, kas aplinkui bunkerį darosi. Plius. Esi tamsoj visiško išbėgi į ryto šviesą, kur na, situacija tokia. Ir jeigu jis būtų pasirinkęs judėjimą upelio dugnu, turėjo didelį labai šansą išbėgti. Ir realu, labai realu. Iš karto po jo, na, nu jo pagrindinė klaida gaunasi realiai dėl to, kad jisai į priešingą šlaitą užbėgęs atsiduria apytikrai akių lygmenį tų, kurie jį kontroliuoja. Ir atlik darbą buvo nedasunku. Antras iš bunkerio pasirodo Leonardas Grigonis. Aišku, tikėdamasis, kad Meškauskas pakariaus ir pavyks prasiveržti, bet šitoj situacijoje anga jau buvo kontroliuojama iš labai arti. Vos jam kištelis galvo virš bunkerio angos krašto iš karto įsmėjo. Pakankamai desperatiškas toks atišaudimas pro bunkerio angą į viršų, kada tu tiksliai nematai, bet toks buvo paskutinis apsikeitimas argumentais realiai. Ir po šito trumpo susišaudimo kažkas tai iš tų trijų likusių sveikų partizanų turėjo po gerą žūtimą priešo kulką. Nu, manevras bunkerio pribuotas iki minimumo, nežiūrint to, kad 2 ant 3 metro vidus 6 kvadratų. Ten dar yra gultai, yra stalas ir 6 partizanai, na, vienas jau išbėga gultai. Bet manevrui vietos tenais tiek mažai, kad pasislinkt praktiškai nuo bunkerio angos toliau, kad apsisaugoti nuo šūvių, ten praktiškai nebuvo sąlygų. Matomai tas, kuris buvo arčiausiai angos, krito toj situaciją. Ir šturmas baigėsi dviem paskutiniais šūviais. Turėjo nuidėti 2 pistoleto šūviai bunkerio dugne. Na, bunkerio tyrimas buvo pakankamai kruopštus, kad mes beveik nustatytume, iš kokių ginklų partizanai pabaigė šitą šturmą. Bet apie tai truputėlį vėliau. Stojus tyliai, aišku, partizanai viduje jau buvo negyvi, vienas nemunėlis dar kažkur tai dejavo tyliai. Buvo pilna dūmų, nes ir šūrų buvo iššauta daug ir tie bakai, kurie ten stovėjo, buvo peršauti. Na, situacija tokia yra pakankamai grėsminga. Bet MGB kariuomenė šitoj vietoje pradėjo apiešką ir praktiškai tai yra klasika pasikviesti kažką iš vietinių, kad jiem būtų patiems lengviau. Jie pasikvietė Kestutį, kuris tą bunkerį žinojo, tas partizanus pažinojo ir aišku liepė jam į bunkerį lysti ir ištraukti partizanų kūnus. Bet ten buvo griežtai sakyta neliesti ginklų, antraip jie nušaus vietą. Kestučiui nebuvo kur dėtis, jisai aišku tą ir padarė, kūnai buvo ištempti į viršų ir kaip tik tai buvo atlikta, sušoko į vidą MGB kariuomenę ir toliau jūs jau girdėjote iš Gedimino, kas įvyko. Baisus ugnies pliūpsnis ir aišku šitoj situacijoje kariai patyrė labai sunkias traumas, žiaurius nudegimus ir šitoj situacijoje tikrai nebegalėjo tęsti niekas apieškos. Na, aišku, buvo nutraukta, Kestutis surakintas, išvežtas į tardymus, į užrakintas cypė, o kariai sužeisti taip pat buvo išvežti ko gero į Kauną gydyti. Klausimas, ar jie visi išliko gyvi po tokių nudegimų. Tai tokia šito šturmo iš tikrųjų
istorija, veiksmo eigos variantas. Ir beveik tiksliai chronologiškai sudėlioti įvykius galima buvo tik pasitelkus Kęstučio pasakojimą, kuris realiai pats, būdamas apytikriai už 100 metrų prie valdymo grupės, negalėjo matyti, kaip vyksta šturmas. Bet jisai girdėjo garsus. Ir būtent pagal tai, ką jisai iš eilės girdėjo, vienas granatų sprogimas, šūvių papliupos, kitas granatų sprogimas, šūviai. Šito jisai pasakoja ir pagal radinius ir tai, kas aplinkoje bunkerio buvo surasta, galima dėlioti pakankamai išsamų paveikslėlį. Sekanti tema iš šitos istorijos yra partizanų ginkluotė. Daug kam tai yra įdomi tema ir jūs matote iš ypatingo archyvo ištrauktą nuotrauką originalę, kuri yra padaryta po to, kai vyko bunkerio šturmas. Na, trumpa analizė apie tą ginkluotę, kuri čia matoma yra. Partizanų mėgiamas vadinamas dešimtukas, SVT-38 arba 40, modifikacijos labai panašios. Yra galingas šautuvas, užtaisytas 7,62 kalibro šoviniais, tokiais pat net ir kulkos ir iššaudė. Gana taiklus, tolia šaudys. Rusų kariuomenė nelabai mėgo, nes jisai reikalavo priežiūrą. Ir reikėjo dažniau valyti, jisai kirsdavosi, jei gaudavo smėlio. Bet partizanai, ko gero, netingėjo ginklų prižiūrėti, ir šitas ginklas buvo pakankamai paplitęs. Nuotraukoje matome net 5 tokių šaudų. Ir kas yra įdomu, partizanai kartais mėgdavo jas pamodeliuoti. Vienas yra patrumpintų vabzdžių. Galimai pritaikytas iš dalies patruliuoti miške, nes su tokiu irklu vaikščiot po mišką tikrai yra nepatogu. Tai tokie pakeitimai buvo dažnai daromi. Kiti du ginklai tikrai, ko gero, buvo bunkeriai ir tai nieko nėra pridėta papildomai iš MGB pusės. Tai yra pistoletai kulkosvaidžiai, PPŠ-41, šaudantys pistoleto šovinį tuo metu, dar vadina TT šoviniais, taip pat 7,62 kalibro, bet kur kas kuklesnis šovinukas. Kaip pistoletas kulkosvaidžiai gana taiklus ir efektyvus, ir tas būgnas užtaisomas 72 šoviniais, talpina jau tikrai didelį kiekį. Kaip tos klasės ginklas yra labai sunkus, bet dėl to stabilus ir gana taikliai šaudantys. Nereikalavo daug priežiūros, praktiškai sausas veikia retai kirsdamas. Vienintelė jų problema buvo tuo metu šoviniai, kurie greitai atitrėkdavo ir tas ginklas tada jau nebeveikia, taip kaip turėtų. Yra daug jiems priklausančių komponentų, tai yra dėtuvės ir krepšelijams, kurie buvo greičiausiai paimti ir tai rodo, kad tie ginklai buvo naudoti. Dar vienas identifikuotas ginklas, kuris tikrai nedalyvavo šitą mūšį, bet nuotraukai egzistuoja. Arba jie MGB kariai pridėjo, kad solidžiau atrodytų ginklo arsenalas, arba tai buvo ginklas, kuris, kaip ir tas Mauseris išardytas, gulėjo bunkerį ir nebebuvo naudojama. Mes daugiau nuotraukų nematom nieko, kas priklausytų tam ginklui. Gal tai netgi buvo Bartkaus ginklas, kurį jisai naudojo ir pats Kęstutis buvo padovanojęs ten, kai rado trompį pralūžus. Bet pat šturmo būtent metu tikrai nebuvo panaudotas. Šitas ginklas buvo panaudotas vienam šūviui šaudyti. Tai yra labai galingas pistoletas, seno modelio, bet jis dar buvo naudojamas. Tai yra Mauser C96. Šovinys labai panašus kaip to PPŠ ir labai galingas. Galėjo nedžiavintą pušį 15 cm storio peršo širdis. Pistoletas legenda. Luger P08 arba Parabellum, net amerikiečiai vakarų fronte medžioja šitas ginklus kaip suvenyrus. 9 mm pistoletas pakankamai galingas, tas kalibras naudojama šiais laikais vos ne visų kariuomenių, yra NATO standartinis kalibras net. Užtaisytas būna 8 paprastai šoviniai, mes matome netgi jo dėtuvę čia pačio ištraukta ir ko gero tai buvo ginklas, kurį iš tiesų partizanai turėjo. Charakteringa tai, kad partizanai kiekvienas praktiškai turėjo po trumpą ginklą ir šitoj nuotraukoje lyg ir vieno trūksta, mes skaičiuojam 5 pistoletus. Bet kasnien bunkerį atrastas dar vienas maganas. Reiškia 6-6, viskas tinka.
Dar vienas pistoletas legenda Walteris P38, taip pat geros kokybės ginklas, labai tiksliai pagamintas ir daug inovacijų įsidėta P38, 38 metų modelio. Taip pat 9 mm pistoletas, 8 šoviniais užtaisamas, labai taiklus, pakankamai švariai dirbantis. Tokių ginklų mes nuotraukoje matom lyg ir vieną, bet aš abejočiau dar dėl kito, kurie identifikuoti čia yra sunku. Nes viena iš tokių ginklų, kiek atsimena Kęstutis, turėjo Grigonis, kuris jau nuo jo panaudoti niekaip nebegalėjo. Bet dar vienas šūvis buvo galimai iššautas iš šito pistoleto. Tai kažkas tai iš tų gyvų likusių partizanų dar tokį vieną turi. Truputį apie rankinės granatas. Du šitie kalpokėliai maži, geltoni, buvo surasti prie bunkerio angos. Jie priklausyti gali tik vienai granatai, tai yra 39 metų pavyzdžio vokiška rankinė granata. Nesuper galinga ir nedaug skeveldų paskleidžianti, bet toje aplinkoje artima mūšė uždarose erdvėse pakankamai efektyvi. Jų randama yra šimtai mūšių vietose, labai populiari. Mes aišku įpratę gal per filmus matyti tas, kur vadina štilgranatoms jau rukotus, bet šitas buvo nemažiau populiarus. Toliau durtuvas. Na, mes matome čia ką tik iškeltą, kurį jau rodė ir Gediminas. Ir toks jisai galėjo būti dar tam naudotinam stovi. Tai yra SVT šautuvo durtuvas, standartinis visų kariuomenės ginklas. Karabino Mauser surastas tik tai vamzdis su vokso dalim. Trūksta spinos, trūksta daug detalių, trūksta buožės. Nu, buvo paleistas į detalę. Aišku, kad jisai nebuvo naudojamas jau mūšio metu ir negalėjo būti, bet taip jisai galėjo atrodyti prieš jį išardant į gabalą. Tai yra standartinis vokiečių kariuomenės ginklas, naudotas jau nuo pirmo pasaulinio karo metų. Su nedideliais patobulinimais naudotas antro pasaulinio karo metu ir labai plačiai. Visose praktiškai pajėgose tiek Wehrmachte, tiek ir Luftwaffe, netgi falšmėgerių daliniuose visų. Labai galingas ir taip nušautas. Mūsų surastas revolveris Naga su archeologais. Teko man prie prisiliesti, iš dalies nuvalyti ir paaiškėjo, kad vienas šovinys yra iššautas tarsi, suveikęs. Toliau tyrinėjant paaiškėjo, kad jisai nebuvo iššautas, jisai suveikė nuo aukštos temperatūros. Reiškia, gaisro metu jisai detonavo ir ta prielaida pradžioj, kuri lygtai aplankė, kad galėjo būti šio kažkas nusišovęs, tai atkrito. Na ir pats svarbiausias turbūt dalykas, daiktai pagal savo gabaritus atrodo nėra labai reikšmingi, bet jie turi žiauriai didelę išliekamą reikšmę. Ir tai yra dviejų šovinių komponentai. Bet būtent komponentai tų dviejų paskutinių šūvių, kuriais partizanai nutraukė savo gyvybę. Ir nesurado mes iš tikrųjų visų komponentų, turėjo būti dar ir tų kelias, bet kas žino, kur jis nusimetė. Vis dėlto daiktas nėra didelis. Apieškos metu galėjo būti iškeltas, drabužiai įsikrito kažkur, tai įstrigo į batų padą, kariški batai turi protektorių kažkokį. Sunku pasakyti, galbūt ir tas žmogus, kuris mėgėjiškai kasinėjo, taip pat galėjo iškasti. Bet buvo surasta kulka. Ir šita kulka buvo vienintelė tam visam bunkerį. Na, ne vienintelė, kita buvo surasta sprogusio šovinio, bet jisai nebuvo šaudęs. O šita yra praėjusi per vamzdį ir ant jos yra graižtų žymės. Ir tai yra 9 mm kulka, kurias nenaudojo tuo metu rusų kariuomenė. Jinai galėjo būti iššauta pagal graižtų žymės iš Walterio P38. Tai yra viena iš trijų partizanų paleista kulka savo. Kaip Gediminas komentavo ir ekspertai komentavo, dėl ko sako, kad šauta gali būti smilkinė. Tai yra labai paprasta, pridedam čianais ranką ir matome, kokiu kampu ir ta kulka išėjo. Tai tiksliai tą vietą ir parodė. Kitas komponentas, kurio tutelė, kurios nesumaišysi su niekuo, tai yra Geko firmos šovinys
vokiečių gamybos 7.63 kalibras, priklauso tik vienam pistoletui iš visų galimų. Mauseris C96. Tas pats, apie kurį sakiau, labai galingas ginklas. Ir tai buvo kitas šūvis, kuris nutraukė kitą partizano gyvybę. Ko gero, kulka, paskutinioji kulka, vienintelė iki šiol surasta ir, kas žina, dar viena tokia bus surasta per visą partizanų tyrimų istoriją. Štai dėl ko aš sakau, kad šitie būtent dalykai yra tokie reikšmingi. Tai yra simbolis. Ir tokie dalykai galėjo būti aptinkami tik tais labai kruopščiai tyrinėjant bunkerį, visą jo aplinką. Praktiškai aš mačiau, kaip dirbo archeologai, pjaustė tą molį gabalėlės, kaip mes fermentinį sūrį namuose praktiškai, po kelis milimetrus. Tik tai taip tyrinėjant galima aptinkti kažką tokio. Su kastuvu tokių dalykų niekada nesurado. Štai tokia mano istorija apie šitą bunkerį. Dėkuoju Jums uždėmesi ir užleisiu auditoriją Aistei. Jis apie tą problematiką truputį plačiau papasakos.